šiandien malonu pristatyti mano Lietuvoj žinomų žmonės. Tai kunigą brolį Julių Sasnauską. Kaip visi žinote, jis iš Stalvimo, kad jisai čia pagrindinė priežastis, dėl ko mes susirinkom. Ir jo knyga, meditacijos kelionė Biblijos puslapiais, iš visą kitą, bet pasirodo tikrai pagrindinis. Kodėl man atrodo, kad kelionė Biblijos puslapiais, gal kažkur taip išgirdau. Ir filosofas, publicistas, politikas, ambasadorius Vytautas Ališauskas, labai visur reikalavimas kalbėtojas, įvairiose auditorijose, kur čia sutiko kilniai, savanoriškai, nesavanaudiškai ateiti irgi pasidalinti mintim. Ir tikriausiai dėl to, kad pas pirmas skyrius Juliaus knygoje prasideda apie nemokamus pietus, kas viešpatį, ir jisai sutiko nemokamai mums čia šitos pietus padėti ir suvalgyti. Turiu prisipažinti, kad mes neaptarėm viso formato, yra profesionalų ir patyrusių žmonių rankose, tai aš perduosiu visą vadovavimą ir vadimą į šitų prelegentų rankas. Visiems ačiū, kad atėjot. Jeigu yra šilta, prašau pasirinkti arba trūksta oro, galima atsidaryti langus, bet tada yra pavojus, kad tiems, kas yra tavo langų pusėsų, tai prašom tokia savireguliacinė tvarka. Prašau, Vyta, Julio, ačiū Jums, kad atėjot. Gyvi, ačiū už tokį gražų pristatymą. Čia mes truputį nejaukiai jaučiamės, nes šitą knygą kažkada aptarinėjome Vilniaus knygų mugėje vasario mėnesį, ne šių metų. Tai visada yra pavojus, kad yra tų pačių žmonių ir tada bijai pasikartoti, bet kadangi mes patys užmiršom, ką ten kalbėjome, tai tikimės, kad ir klausytojai mažėja pavojus iš tikrųjų. Tai vis tiek reikia pradėti, kadangi čia guli knyga ant šito, stovi guli knyga iš to stalo su tokiu keistu sumanimu, čia turbūt apeliuojama į hebrajiškai tekstą, kur jeigu būtų knyga hebrajų kalba, mes ją verstume ir šitaip, ar ne? Čia parašyta į šitą pusę. Tarsi prasišviečia, bet tas prasišvietimas man sukėlė tokią keistą mintį. Ar kartais mes neskaitome iš tikrųjų Naujojo testamento teksto taip labai išvirkščiai, jį bandydami kažkaip nuglaistyti, paversti patogią knygą. Bažnyčioje, katalikų bažnyčioje, krikščionių ankstyvoje bažnyčioje, didžiaja bažnyčia buvo labai daug ginčių dėl Senojo testamento ir štai vienas įtakingas krikščionis, labai turtingas verslininkas, žmogus, kuris paukojo Romos bažnyčiai daugybę pinigų, buvo išvytas iš bažnyčios, sutrumpinai kalbant, Markijonas, ir dar kiek suprantu, jam ir jo pinigus atidavė, kad neturėtų jokio reikalų, tiesa paskui istorijas ir vėl atsivertė. Bet vienas iš pagrindinių teiginių buvo, kad Senojo testamento dievas yra kitas negu Naujojo testamento dievas, kad Senasis testamentas nėra krikščionių šventa knyga ir apreiškimas. Tai kaip šiandien mes tą knygą skaitome taip, veikiau kaip Markijonas, bandydami kažkaip atitolinti nuo savęs ir sakyti, kad čia kažkoks kitas dievas ir kita istorija. Ar mes galime skaityti taip, kaip... Matau, kad bent jau Lietuvoje, tai mes iš jų neskaitom Senojo testamento. Kaip, jūs daugie parduoda didžiulį kiekį? Skaitom. Taip. Yra žmonių, kurie skaito, bet tie, kad galėtume kažkaip į savo tą religinį mąstymų gyvenimą mintis į savo, kai įvesta tuos tekstus, tai tikrai tiek mes jo nepažįstam. Čia tų prirašių aš nenuoju, turbūt ne viena yra. Na, visada turim prisiminti, aš dabar neatsimu tos datos, kaip ten skaičiu, ar iki ketvirto, iki trečio amžiaus, kad jau ten atsirado kanonas griežtai, kad ir Senasis testamentas buvo šventasis raštas krikščionių. Nebuvo kitko, nebuvo liturgijoje skaitomos jokios evangelijos ir apaštalo Pauliaus laiškai. Tai kerto amžiaus video. Nu, gerus 200 metų turbūt. Skaitė tik Senąjį testamentą ir Senajame testamente perskaitydavo, nu,
Jėzuje perskaitydavo, Jėzus įvykėje perskaitydavo Senojo testamento pažadų įsipildymą. Tai tas vien ta aplinkybė mums leidžia šiandien imti rankas drąsiai Senojo testamento ir skaityti. Bet žmonės paprastai klumpa ant tų labai paprastų akmenėlių, kad tas įsitikinimas toks populiarus, kad Dievas ten kraugerys yra, vaikus, vaikam galvas daužo į uolas ir reikalauja keršto ir tas akis užakinantis uždantį dėstys ir visa kita. Na, ir kiti nusikaltimai toleruojami arba neskatinami ir tas tarsi neleidžia žmonės, kad tai kad labai nuoširdžiai, aišku, suklumpa. Ir... Tai gal pakalbėkime apie tos akmenys tada, jeigu tu neprieš. Pirmas akmuo, aišku, kuris dar paprastesnis yra, žmogus skaito pradžios knygą, perskaito kiek 11-12 puslapių, ar ne, baigėsi planas, viskas labai linksma, įdomu ir visiems patinka. Ir staiga prasideda kažkokia keista genealogijų pinė. Tam gimė tas, anas, užėmė tokią ir tokią teritoriją, vėl gimė tas, anas, ilgas dar, tiesa, jau prieš planinis turbūt pasakojimas, kiekas koks patriarchas metų pragyveno, ir štai toje vietoje žmogus dažniausiai jau atideda ir sako, kaip vėlgi pažįstu ne vieną jaunesnį žmogų, kuris su entuziazmu čiumpa naująjį testamentą, atsiverčia, mato Evangeliją, skaito, Abraomui gimė Izaokas, Izaokui gimė Jokūbas, perskaito dar kokias penkias tokias pat eilutes ir su siaubu užverčia. Kaip jam skaityti iš viso? Aš taip patarčiau, nežinau, yra būdas, aišku, skaityti ir ištisai pasimti nuo pradžios knygos ir skaityti. Tas, nežinau, kiek ten užtenka kantrybės ar ko. Bet aš tai siūlyčiau skaityti nuo to, kas lengviausiai pasiduoda suprantama. Tai kokias psalmės pradės skaityti pirmiausia, kurios yra, nu, kurias lengviausiai priimti ir kurias dažniausiai gal girdim netgi, kadangi vis tiek yra kasdienės tos, kas krikščionių maldos, kasdienės brevijorios maldos yra sudėtos iš psalmių, tai tas paprasčiausia gal ir pasijunti, pajunti tas tokį, na, pasijunti namie skaitydamas tas psalmes. Ir paskui sudėtingi, pranašai nėra tokia sudėtinga dalis Senojo testamento, ta Tora turbūt sudėtingesnė, tai naratyva didėlė. Nu, kas man daro, kad žydai kovojo su egiptiečiais, ar su babiloniečiais, kas man iš viso to? Iš viso, at visą tą istoriją, kaip Origenas kažkada skundėsi, sako, va, mano klausytojai, tai trečio amžiaus pabaigoje sakė, mano klausytojai sako man, ką mums reikia tų senų žydiškų istorijų, juk čia ne apie mus. Mesgi ten turime Palemoną, Vytautą Didįjį ir taip toliau. Kokią prasme turi šiandien, aš apie tai aišku organizuoju, bet kokią prasme apskritai turi atskaitimas tos knygos, kuri yra, atvirai kalbant, labai nereikšmingos artimųjų rytų tautelės tais laikais, žydai jau turbūt tikromos laikais tapo tikrai reikšminga tauta. O kokią reikšmę turi? Kaip paskaityti, jeigu esi vis dėlto net ne krikščionis, o toks šiuolaikinis postkrikščioniškas žmogus? Ne, tai čia nereikia didelio išmanimo, pradės skaityti pradžios knygą, tos didžiosius naratyvus, pradėti suprast, kiek daug visko yra nusėdę mūsų literatūroje, mąstyme, vaizduotėje visur iš švento rašto, mums net patiems to nežinant, nesuvokiant to, tie įvaizdžiai ir tos istorijos, viskas yra, nes tai yra dalis mūsų nu, šaknų prigimties, aš nežinau, ko dar. Ir čia nekalbant apie tikintį žmogų, man pačiam tai pirmiausia būtent pranašai, aš pradėjau tokį nu, labiau domėtis arba estringiau domėtis Senuoju testamentu būtent Jeremijo istoriją perskaitęs ir Jeremijo knygą perskaitęs. Tas tikėjimas, kur man atrodo, tokių dalykų neįmanoma sugalvoti kur nors kabinete ar kur nors ar celėje. Šiek tiek apie ką? Nu, pranašas, kuris pagal tą knygą pašaukiamas visai jaunas, žalias ir nesispardosi, nedrįsta, atsikalbinėžama, tai visi pranašai. Nelabai supranta, ko iš jo nori. Niekad nesupranta, joks pranašas, kur jis siunčia, ir Marija nesupranta, koks planas jai skiriamas. Ir Dievas drąsina, žada jam paramą. Ir paskui 40 metų pasak tos knygos teksto Jeremijas
skelbia Dievo žodį Jeruzalėje ir būdamas viena vertus labai jautrus žmogus, švelnus ir knygoje tas yra pažymėta, kad jis kaip motina iš kitos pusės turi skelbtą mylimam miestui savo pražūtį ir tokiu būdu sitraukti neapykantą, priešiškumą žmonių ir tarp jų priešų ir šventyklos ir tradicijų priešų. Ir ta visai, tas toks, ir jis žinoma, nėra lengvai, reiškia, Dievui pasiduodantis žmogus, kuris priešinasi tie garsieji penki ar keli skundai Jeremijo Dievui, kuris susako viską, ką galvoja ir galiausiai prakeikia savo gimimo dieną ir taip toliau. Dievas iš pradžių jį mėgina ramint, guost, kažkaip pažadėt dar, o paskui visiškai nutyla. Ir man ta, aš jau čia kartuojas, aišku, tas sakinys, kur 20 skyriui vienam iš tų skundų, kad tu mane suvedžioji ir aš leidau su suvedžiojimu, man yra viršūnė religinio išgyvenimo, patirties religinės, aš nieko stipresnio nesu. Jis teologus labai šokiruoja. Niekur, nu ten verčia mane pagavai ten ar kaip, bet ten iš tikrųjų apgavai. Ne, ten iš tikrųjų yra seksualinio gyvenimo, reiškia lytinio gyvenimo terminas, tas suvedžioja. Kešelis tai yra išnagrinėjęs ir būtent, kad tu mane suvedžioji, grinai, ir aš, bet tas ne taip dar svarbu, bet kad aš leidausi, kad tu tą darytum, ir kad aš leidausi, pasidaviau tau, jo ten apibūdinimą, kad tu esi kaip plastingas kalnų upelis, ir kur tai pasirodo, tai dingsti, mano, taip yra, taip savo, aš, nu visais turbūt laikais, bet ypatingai šiais laikais tokia religinė patirtį rasti ir supras, kad tai yra religinė patirtis irgi, ne tik, Tai man atrodo, kad verta vien tą knygą, vien tos vardus žino, kad nebūtų vien, ką ta knyga galėtų padėti. Tai čia yra irgi, čia nėra viso perskaityto Seno Testamento rezultatas. Yra skaitinių komentaras, tų skaitinių, kurie lydi per sekmadienio pamaldas mūsų krikščionišką raštą, Pauliaus laiškų ištraukas, ar apaštalų darbų knygos, ar ir evangelijas, tai yra tik tai tie toks mėginimas išgirsti tą žodį, nes paprastai mes net negirdim. Labai retai, aš gyvenime nesu girdėjęs į vieno pamokslo, kuris būtų ištisai skirtas Seno Testamento tekstui. Kartais ten tamos randame kokią tokią, nu, pritaikyt vieną kitą ten pavyzdį, ar ką tokį gana lėkš primityvių būdų. Citatą, kokią nors žodį ten dar, o taip, kad būtų mūsų kaip mąstymo centre, tai aš nežinau, tai aš nieko daugiau nenorėjau. Man pačiam tai buvo labai svarbu, nes vienas vertas, kaip rašant arba kalbant, kažkaip pradeda ne tik kad nusibosti, bet jau pažįsti tą Naują Testamentą ir žinai, ką iš ko galima padaryti ir tos ribos, nu, visada yra, kad gali kažką plėsti, bet jau pačiam netgi ne. Tampa ne, tekstas nebe toks gyvas ir aštrus toks veikiantis tave. Tai Senasis Testamentas, ypač kai truputį atidžiau ir pradėti tos žodžius nagrinėti ir suprast kažką, lyginti. Ir, tai pačiam toks tikėjimo gyvenimas. Mūsų tas diskursas katalikiškas, religinis yra baisiai skurdu šiais laikais. Ir tas visas nuvalkoti, tas terapinė krikščionybė, kuri arba tas toks popsinė ta psichologija, kuris siejama su religingumu, tai man atrodo geriausias priešnodis yra Senasis Testamentas, nes ten Dievas tikrai nėra banalus. Žinoma, jis nuojame nėra banalus, bet iš ten jis lengviausiai Jis pastangomis subanalintas, per po tūkstančių metų, bet ką tai padaryta? Nu taip, gal, nu, čia aš prisimenu tą Matokiesis čia yra iš kažkokio veikalo, kad reiktų užrakinti po 9 užraktais, reiškia, evangelijas ir neduoti niekam, tik tai ypatingais atvejais. Nu, tas, nu, nebūtų, kad ten nusivalgė, bet kad būtų toks atradimo paslapties, nes ironizavo ir Chestertonas, kad visa bėda mūsų, kad geroji naujiena yra ne naujiena, ne gerai, ne koks nors gėris. Tai paskaičius Senąjį Testamentą tikrai pradedi ir tą naujumą, ir tą gėrį labiau, man atrodo, jiems. Bet sakau, kaip skaityti,
Prelatas Rupšys kažkada tas rekomendacijas surašė ir Naująjį Testamentą ne nuo Evangelijų pradėti, nuo Pauliaus laiškų, nuo aido, nuo Kristaus įvykių aido, skaityti, kaip tas įvykis aidi žmogaus gyvenime. Ir Paulius, kuris neskaitė ne vienos Evangelijos dar, kuris, aišku, senai, vėlgi Paulius teologija, kaip pagalvoji, tas, kuris dėjo pamatus bažnyčiai ir skelbimo jos ir mokymų ir viską, jis tą darė remdamasis, žinoma, antikiniu savo išsilavinimu, jo meilės himne randami antikos autorių pėdsakai ten, čia gal Vytas geriau žino, bet pirmiausia Senuoju Testamentu, tai nebuvo nei vienos Evangelijos. Man tas, kai aš tą suvokiau taip aiškiai, tai man buvo didžiulis paskatinimas irgi skaityti, kiek žinoma, šiais, aš negaliu Pauliaus žvilgsniu perskaityti nei to santykių neprilygti, negaliu, bet vis tiek kažkaip. Tai čia sakau, aš tokių grinai tikinčio žmogaus, ar norinčio tikėti žmogaus, ar skelbiančio tą pusės, bet ir skaityti šiaip žmogui, kuris nori gerų tekstų, ne banalių minčių, Dievo paveikslo, ne. Bet jie Biblija labai didelė, nuo Senasis Testamentas, ar Hebrajų Biblija, mes čia turime kiek kita katalikai sudėti, negu tikai Hebrajų pripažįstama. Bet štai klausimas toks apie tos akmenėlius, jeigu iš eilės žiūri, toks gal nedidelis, bet labai slidus akmuo. Išminties knygos, ką su jomis daryti? Patarlių knyga, paskui žinoma graikiškoji išminties knyga, graikiškoji Siracido knyga, knygos, kur dėstoma gyvenimo išmintis. Mes sakome, kad tai išventasis raštas. Ir ten labai sakmiai pasakojami įvairius dalykai, kurie šiandien mus šiek tiek stebina, pavyzdžiui, apie tai, kad vaikam reikia duoti kailį, arba kad vergai turi būti laikomi kietai, nu, jeigu mes neturim, tai gal ačiū Dievui, nesvarstom, kaip dabar su šito paaiškinimu daryti. Arba kad štai tenais, na, yra tokių gražių pamokymų apie šeimos gyvenimą, bet tai, kad protinga moteris visada klauso vyro ir taip toliau. Kas su visą tai išmintimi tokia daryti? Aš tai nemanau, kad ir Naujį Testamentą, kad mes galėtume kažkaip paimti ir nukopijuoti ir įgyvendinti kiekvieną Naujo Testamento sakinį arba Jėzaus užgyvą mokymą, dargi niekad jo iki galo nesuprasdami, tai aš nemanau, kad reikėtų tokių žvilgsnių skaityti Senąjį Testamentą ir kad ir išminties literatūrą, aš to, ką galėtum paverst savo gyvenimo praktiką, aš niekad taip neskaičiau, niekad taip nerekomenduočiau to paskaitimo. O tai kaip? Gali kaip ano meto išminti arba tą visą... Kam to reikia? Kaip tam tikrą mėginį, nu, kam reikalinga. Tai išminties literatūra pasižymė tuo, kad tai buvo vis tiek svetimų. Tai yra buvo pastangos išlaikyti tikėjimą, išlaikyti papročius, iškia nepasiduoti helenistinę įtaką ir rasti tai, kas galėtų būti šių... rasti religinę kalbą, kuri būtų suprantama to laikotarpio žmogui, jau paragavusiam kažkokių tokių dalykų. Aš tai taip tą skaityčiau, o žinoma, pažiūrėtgi tas ir visur, ir išminties literatūra labai įdomiai kalba apie žinybę, tuos dalykus, ir labai jai svarbus tas klausimas, ir kad žmogus ir ne tiek spekuliuoja tuo kažkokiu gyvenimu pomirtiniu, bet būtent, kad amžinybė, kuriama čia, šiame pasaulyje, iš gerai, teisingai, gražiai elgiantis, darant teisingus sprendimus, pasirenkant, laikantis tradicijų, protėvių išminties, ta visuma yra tokia. Aš jos niekad neskaldyčiau atskirus kažkokius porismus. Ten yra dalykų, kurie ten yra gražus, žavus ir gali cituoti jos kaip išminti, nesenstačiai, bet man niekad nebuvo Biblija tokios žmogiškos išminties šaltinis, tai vis tiek visada yra kažkokia religinė prasme, dieviškas antspaus, kad tu nori gali sakyti. Tai man tas, bet sakau, išminties literatūros, ta, kiek aš suprantu, ta mintis, kad gyvenk gražų, teisingą, padorų gyvenimą čia. Reiškia, nespekuliuok per daug netgi religiją tą galbūt ir ties klausimais. Ir mažai ten... Tai tas yra aktualu, kodėl šiais laikais tas labai aktualu ir man atrodo, kad terapinio tokio labai sutelpto į save izoliuoto religingumo vėlgi yra atsvara, toks teisingas
raginimas teisingai gražiai gyventi, be visų kitų dalykų, be tos, be maldos, be religinių praktikų, dalyvavimo pamaldose ir taip toliau. Tai nėra mano mylimiausi tekstai, nes yra atsidas nei išmintis, bet mes atsiminkėm, kad ir Jobas yra išminties literatūra. Tai va, bet Jobas, koks moko Jobas? Giesmių giesmė yra išminties literatūra, Ekleziastas, Koheletas yra išminties literatūra. Tai viskas yra tam tikras, nežinau, puokštė, visako. Negali Koheleto skaityti atsietai nuo giesmių giesmės ir Jobo, negali Jobo skaityti atsietai nuo kitų knygų. Tai viskas yra, ir Dievas moka ir taip, ir taip. Aš savo tokiu primityviu supratimu taip paaiškinčiau. O ir apie tos kraujus visus negalėjo tuomet kalbėti žmogaus teisų gynimo kalba. Bet gerai, tai iki apie kraujų tada į kalbę, tai atėjo tie žuvę dabar. Tai mes turime iš tikrųjų knygas, na, labai drastiškas knygas, pačias kaip Teisėjo arba Jozuės, kur tiesiog kalba man apie tai, ką jungtinės tautos šiandien apibūdintų kaip genocidą turbūt, masinį vietinių gyventojų naikinimą, kuris grindžiamas Dievo vardu, ne šiaip savo, kad ten buvo blogi žmonės, bet būtent jie darė tai kaip misija, štai Dievas padovanojo Abraomui pažadėtąją žemę, na ir paskui po daugelio metų Mozė šitą pažadą realizuoja ir pasiima ją. Ir štai sako, viskas čia teisėta. Ir aišku, daug kas paskui sako daugybė blogybių, kaip tik iš to kilo, kad buvo kilęs įsitikinimas, kad Dievo vardu galima žudyti. Na, ar tai, kiek tai, aišku, ankstyvieji krikščionių autoriai, naudodamiesi helenistinę išmintimi, bandė tai tiesiog interpretuoti alegoriškai. Sakė, na čia, ar tokia istorija buvo ar nebuvo, čia dar netaip ir svarbu, svarbu, kad čia va, supraskim kitaip, kad reikia kovoti su nuodėme besąlygiškai, visi tie aprašymai iš tikrųjų reiškia žmonių ydas ir taip toliau, bet na, toks paaiškinimas šiandienis mūsų jau nebeįtikina, neįkvėpė. Kas su šitam? Ten tuos visus skaitant, tuos karų aprašymus ar ten žudynių, tai kas man krito į akis, visų yra labai padidinti skaičiai, yra ne, nes reiškia, tiek ir kritusių, pavyzdžiui, iš Izraelio pusės, arba ten kovojančių yra labai užkelti skaičiai. Ir man tas tokio mintį paliko, kad tai yra daugiau kažkokios svajonės ar įsivaizdavimas, negu realūs faktai. Ne, tai be abejo, istoriškai mes įskaitom tas pačias biblines knygas, tai, matom, kad vietiniai gyventojai 200-300 metų gyvena toliau tarp tų pačių žydų. Ir ta pagonybė, iš kur nuolat atgimstanti pagonybė, tai iš vietos gyventojų. Nes tie patys senieji dievai yra garbinami. Aišku, kad jos nėra istorinių įvykių, kaip čia pasakyti, raportas, reportažas. Bet netgi ne dėl to, bet aš tam mėginu suprast, kodėl, kadangi tai buvo neturėjusio labai didelės grupės žmonių ar tautos ar bendruomenės, kuri neturi didelės tos jėgos karinės, neturi tos galio žudyti, galbūt jie mano, kad tokiu būdu jie galėtų įsitvirtinti, ta pagunda visada lydi žmogų, jėga ir prievarta visai kitaip įtvirtinti save, realizuoti ir mus lydi. Tai jie daugiau, aš manau, įsivaizdavo, kad tokiu keliu būdu... Skaičių padidinimas. Ne tik skaičių, netgi tas... Senai poetikai būdingas. Netgi tas žudimo motyvas, kad ten žudyti kažką reikia, tai daugiau jų įsivaizdavimas, kad tokiu būdu jie vis tiek prieina, visur, visose knygose prieina prie to, kad Dievas yra taikos pusėje. Bet kur galim ten rasti išvadą? Ir jeigu netgi, sako, tą visumą, jeigu mes atsiversim tokį puslapį, žinoma, kad galim pasibaisėti ar kaip ten, bet tai bus labai, labai tokia skubota ir neteisinga išvada. Ir būtent, sako, truputį daugiau gilinant ir supranti, kad ne tik, kad netitinka istorijos faktų, ten, aišku, labai sunku nustatyti šiandien ir nieks nesiryšiam statyti tų kiek ten, kiek tos istorijos ir galima ginčytis ir visai, kad labai mažai kitų šaltinių yra, mano laiko aš nesu pagaliuodinės specialistas tuo tema kalbėti, bet kai supranti, kad daugiau tai buvo noras, troškimas toks, kad įsivaizdavimas, kad Dievas dalyvauja tose kariniuose veiksmuose ir neša tas nelaimės, bet vis tiek galų galia paskui, net kalbant apie tą tokį jėga, prievarta, vis tiek iškyla tos figūros įvaizdžiai,
sumušto ten Dievo tarno, kenčiančio Dievo tarno, kuris bus išgelbėjimas, neš per jį ateis, iš kada pergalė. Bet čia jau daug vėlesni laikai, be abejo. Gal čia atsakymas tam tikras. Nu, Izaijo knyga yra trijų sluoksnių ten, aišku, ten galbūt. Taip, ne vienas iš jų, žinoma, nesiekia Jozuės laikų, tai čia. Nu, taip, bet sakau, aš vėl turbūt per aną pristatymą kalbėjau kažkada, reiškia, tą, kai buvo kalba apie Mindaugą ir aš dabar nesimenu, gal ar Bumblauskas, kuris iš tų istorikų, aš kažką ten paklausiu, taip irgi labai nemokšiškai, nu maždaug kaip ten, čia dabar, kad Mindaugas feodalas buvo, liejo kraują, ten, tai jisai sako, jis tuo metu racionaliausia tą kraują liejo. Tai, nu tai vienas iš galimų atsakymų, nes tai negalėjo na, to laikų žmogus mąstyti kitom kategorijom. Tikrai negalėjo ten, kur buvo, kur buvo daromams tas karais. Dar 20... Tikrai dar gėlių įsitikinimų, kad anoj pusė jų Dievas kariauja. 21 pasaulinis karas dabar buvo jubiliejus ir irgi, aiškiai, ir visos tos kelios religijos ten susidūrusios ar konfesijos, visos kalbėjo, kad Dievas yra jų pusėje. Ne tik intelektualai, visi kalbėjo kiekvienas, kad tai mūsų pusėje yra teisingumas, tiesa, humanizmas. Žana Dark ir visi kiti buvo pasitelkti, reiškia, žudyti žmonės. Tai... Taip, žinoma, tai buvo tas svarbus momentas, kad, aišku, kaip tai žiūrima, matoma kaip dviejų dievų karas, nes kananiečių dievai irgi kariauja jų pusėje. Ir štai, kuris dievas iš tikrųjų nugalėjo šitą. Ne, tai mes šiais laikais gal rašytume, kad dievai geria arbatą ten, ar žaidžia kortom, ar nežinau, ar ką domino susirinkę, bet tada tai buvo taip ir apie miestų, pavyzdžiui, apie tą miestai, man buvo irgi labai didžiulis atradimas, kad miestas kaip moteris, kaip mergelė, pagalvojau, kad visi reiškia mūsų miesto pavadinimai ir Vilniaus ir Kauno ir Gardinas, visi yra moteriškos giminės, reiškia irgi kažkoks turbūt pėtsakas to seno mąstymo miesto, kaip kurį mergelė, moteris, kurią gina Dievas ar Dievai gina. Ir dėl to tas Jeruzalės sumušimas toks skaudus yra ir ten. Ir kaip gražiai persipina dabar teologija, nu čia feminizmo teologija tas, ir tas aiškinimas, egzegezė, kur iš raudų knyga su pranašu, kaip gražiai ne tai, kad ideologo, bet vieną kitą papildo, gal neduoda tų atsakymų, kas Senajame Testamente irgi labai išūkat nėra to atsakymų, niekad, jokia knyga neturi tokio, nu aš jau galim sakyti, ten Jobo knygos yra, ta laimėta pabaiga prirašyta vėlesnių redaktorių. Tokia, viskas įsipildo, viskas pasitvirtina, atlyginama tarsi, bet daugiausia tai dedamas daugtaškis, viskas yra atvira, tarsi prašosi tęsinio kažkokio, ar dalyvavimo, tai ir sakau, vien tas tų galimybė suvokimo, interpretavimo begalinė yra. Tas tikrai praturtina religinį mąstymą ir kalbą ir viską. Tai duok Dieve, kad daugiau skaitytume, kad šiandien krikščionis ir nekrikščionis. O kaip herojai, kaip kūdysi papročiai, štai dabar šiandien diskusija dėl šeimos apibrėžimo. Dabar mes sužinom, kad Abraomas turėjo žmoną ir sugulovę, kažkas turėjo dvi žmonas, Saliamonas kiek žmonų turėjo? 1700. Na va. 300. Nu, bet čia tas pats, kas skaičiuos, kiek Matuzaliui buvo metų. 700 ir kiek būtai. Abraomas turėjo dvi žmonas. Taip, bet man to tą klausimą jau sprendė bažnyčios tėvai, sakydami, kad tie visi tokie paprotiniai dalykai arba kulto dalykai, jie nustoja, galioja ten ir nebesaisto. Bažnyčios tėvai dar labai racionaliai sakė, kad tuo metu žmonių žemėje buvo nedaug, todėl reikėjo, kad būtų gausios šeimos ir nebūtų moterų be vyrų, kurie dažnai žūdavo karuose ir taip toliau. Tai Jeronimas labai šitą rūpestingai taip aiškino. Na, bet ir Naujas Testamentas nėra, ir tie, kurie mėgina paveršti šeimos gyvenimo vadovėliu, tai yra nusikalsta šventajam raštui. Naujas Testamentas nėra šeimos gyvenimo koncepcijų šeimos šaltinis, tai tą reikia suprasti visada. Ten nėra nurodymų, kaip reikia šeimos reikalus tvarkyti.
Ir negali būti, nes jeigu eisim to keliu, tai labai... Nu, tai pagal ką tu atyti tikinčiam žmogui? Pagal tikėjimą ir sprendimą. Ką tikėjimas, tai iš kur, tai kaip daryti? Prašom, neįsisukinė, bet aiškinti. Daro tikėjimą, stovėdamas tikėjimo poziciją, žmogus daro sprendimus. Tai mušti ar nemušti? Ką? Vaikus mušti ar nemušti? Aš manau, kad tokius klausimus atsako kiti šaltiniai ir vaikų teisės. Sveikas protas, vaikų teisės ir viskas. Kodėl šitai vietoj turėtų būti Biblija? Kodėl šitai vietoj Biblija turėtų neškoti? Čia su vaikų mušimu turbūt tas pats, kas ir su mirties bausme. Pasaulis tiek pasikeitė, kad šitokių praktikų tiesiog nebereikia, yra kitos ugdymo formos. Vienas dalykas, kai vaikai gyvena, bet kad tiesą nukirptumėme stupti į šoną. O ką nors paklausti? Gal turbūt dar duokite mums laiko pabaigti, tada padarysime klausimams, manau, daugiau jo norinčių, tai ar gerai būtų. Taip tik tai, dar keletą minučių. O iš tikrųjų klausimas dar kitas, o tai tu kalbi, kad Senasis Testamentas mums daug to duoda vieną labai rimtą pamoką, kad Dievas iš tikrųjų gali būti baisus, nebūtinai pažodžiui priimant, kad jis ten perplėšė dangų, ten sutrypė šituos ąžuolus ar kedrus, arba ten netgi nusiaubė ištisus miestus ugnimi. Tai tas Dievo baisumas šiandien, jisai atrodo, kaip tik mes taip ilgai buvo kovojama su tuo piktų dievų, kaip tėvas Saulaitis sako, o dabar čia kaip kuris iš jų dviejų teisus. Ar tėvas Saulaitis, kuris sako, kad piktas dievas mirės, ar tėvas Julius, kuris sako, kad dievas yra baisus ir piktas. Ne, tai aš sakau, kad dievas yra šiurpulingas, tai ir ne baisu, ne piktas, nu ta nežmogiška prasme piktas, kuris ten imtųsi, bet kad jis kelia tam tikrą šiurpą, ar gali kelt tam tikrą šiurpą ir keldamas ir gerus jausmus, tai mes giesmių giesmę skaitydami nejaučiam to šiurpo, net Koheletą skaitydami nejaučiam to šiurpo. Visai priešingus dalykus jaučiam, bet yra knygų, kurios tikrai Dievas yra šiurpulingas, didingas, paslaptingas. Ir tas dabartinių žmonių noras, dominuojantis noras tame diskurse, kad mūsų Lietuvos padaryti tokį žaisliukų tuo triušiniu, tai... Aš žinau, kad tam tikra reakcija yra tas daugybė dešimtmečių tą tokį kalbėjimą buvusi apie gąsdinimą galbūt dievų ar gąsdinimą greičiausiai. Tai žinau, kad tam tikra reakcija atsirado, žmonės nori tų švelnių dalykų, bet Dievas nėra tik tai švelnus. Jis yra kelintis nuostabą, nuščiuvimą, nutildantis. Ir jo buvo ten kaip tas... Tikrai nuostabiausiai tie žodžiai, kad aš užčiaupsiu savo burną, užuot ten mėginęs kažką samprauto, ten užčiaupę, reiškia, tuos teologus, draugus, kurie ten kažkaip mėgina tą... Moksliškai paaiškinti. Atsakyti, kad ir teologiškai atsakyti, kad į kančios klausimą tiesiog jie užčiaupiami, palieka Dievui galimybę pačiam spręsti. Jeigu mes norim, jeigu mes įsivedam į savo gyvenimą, į mintis, į elgesį tą Dievo klausimą, tai jis nėra tokio, nu, du kart du keturi. Tai mane išmokė pirmiausias, žinoma, Naujame Testamente Dievas nėra du kart du keturi, bet ypatingai Senasis Testamentas to moko, kad jis nėra. Ir tu leidėsi į tam tikrą kelionę su juo nežinodamas, kas bus rytoj, kaip jis pasielgs, tu negali jo prognozuoti, tu negali jam nurodinėti. Kodėl verta jį su juo eiti? Tai mes to niekad neatsakysim, taip sakant, racionaliai, bet jis patraukia, žmogus nebegali nuo to daugybę tų veikėjų Senajam Testamente ir Naujajam taip pat, ir Paulių patraukia, ir visus kitus, jiem negalim pasipriešinti, bet tas pagrindinis argumentas tai yra dėl to, kad jis yra mūsų sukūręs, mes jam priklausome, tai yra stiprus argumentas, kodėl mes turim toliau būti su juo. Jo ieškau, nepasiekti, kad jis yra toks sudėtingas kartais, arba nenusakomas, arba rūstus, aš nežinau, jis toks ir toks gali būti. Ir kartais, aš manau, tam tikrais ratais eina
eina tas, kalbant apie bažnyčią, tas suvokimas eina tam tikrom bangom ir po tų minkštų žaisliukų, kad nors ateis tas laikas, kai vėl žmonės norės, ne tai, kad pikto Dievo ar kokio kito, bet Dievo, kuris būtų nu, tas šiurpą keliantis, tikrai toks iškilęs virš visko, didesnis už visą tą čiauškėjimą apie jį. Šiandien šiais laikės tiek daug to tokio tuščio kalbėjimo, tai liūdėjimai yra tuščias paistalai dažniausiai. Ir tai man Senasis Testamentas visada bus, kiekviena jo knyga ir ta net išminties knyga bus sustabdytas tas čiauškėjimas apie Dievą. Na taip, nedidelis čiauškėjimas, kai žmogus pamatęs angelą, sako, niekas, kas matė Dievą, negali likti gyvas. Laukia, kada kris šią minutę nuo didybės, bet va čia kyla toks klausimas, tas nepaprastai intensyvus religinis išgyvenimas. Visi to Senojo Testamento herojai susiduria su Dievu ir susiduria, na, tikrai visiškai skirtingais išgyvenimais. Va, pradedant nuo tokio visiško pasimetimo, iki baigiant, na, tokios romios ir netgi kai kada elegantiškos meditacijos kitose išminties knygose. Bet tas toks susidūrimas, sakau, labai įvairius, jis visą laiką žiauriai asmeniškas. Tiesiog, tai nebūtinai tu tą Dievą matai savo akimis, kaip jo pasakė, ne? Bet vis tiek tu matai per išmintį, per pasaulio tvarką, per politinius įvykius, sakykim, tas pats išėjimas iš Egipto, ar kažkokie Jeruzalės išgavimas, ar tas apsigyvenimas, ar per mistinius išgyvenimus, ekstazę kažkokią, pačiais keisčiausiais įvairiausiais būdais. Ir atrodo, kad tas gyvenimas yra nu, nepaprastai pilnas Dievo. Taip, visas išrinktosios tautos gyvenimas yra nuolatos pripildytas Dievo vienokio ir kitokio buvimo. Ir dabar, kai tu paimi, reiškia, mūsų šitą 21 amžių, tai jame, sakyčiau, jau galima sakyti pilną Dievą, gal galima sakyti tuščią Dievą. Kur Dievas dingo tada, jeigu lyginant tuos su šituo? Kas yra įvykę? Nu, tai ne tiek, aš sakyčiau, kad ne tiek, kad pilna Dievo, bet Dievas yra keliaujantis, einantis žmogum. Čia žinoma tiesa, kad Dievas yra dalyvaujantis ir dėl to tose... Dėl to ta istorija arba žmonių gyvenimai atskirų yra pilni, o ne dėl to, kad jis kažko prideda, prifarširuoja gyvenimą savo įrodymu, bet tiesiog jis eina kartu ir labai dažnai tuose įvykiuose pasislepia arba uždengtas yra. Bet kas dar yra savybė, netgi tų nu, kaip čia sakytum, ar to apsireiškimo, pasirodymo, kad Dievas neleidžia niekad tų kažkaip užfiksuotų tų patirčių ir jis niekad nesucementuojamas yra vienoj tik tai kažkokiai patirčiai yra daugybė, tą labai gerai pajunti psalmę skaitydamas, kur aišku, ten vėl galim ginčytis, kiek ta psalmė yra to paties autoriaus, gal ten irgi yra kažkokios siūlės ir redaktorių ranka, tų dalykų yra daug visur. Bet kad bent net ir kanoniškai žiūri, kad sudėjo į kanoną, reiškia kažkas kur nuo vieno kraštutinumo iki tokios ekstazės išgyvenimo Dievo artumo, to švelnumo, gerumo, jo visur jo pilna, iki apleidimo. Viskas vienam kūrinį gali įsitepti. Vienoj poemoje arba eilėrašty, vienam tekste, tai tas rodo, koks jisai yra nepalyginamas niekad. Ir tas, žinoma, ir atsispindi ir paskovėlio evangelijos, irgi mes turime, jeigu skaitant apie Jėzaus stebuklus, gali kilti įtarimas, kad Dievas yra prie kažkokio gydymo, gyvenimo gerinimo, ten nuotaikos, savijautos pagerinimo susijęs su tais dalykais, tai paskui pamatai, kad jis yra visai kitur, jo pagrindinis žodis ar pagrindinis apsireiškimas yra tame sudaužytame, per tą sudaužytą kenčiantį pralaimėjusi žemiškai žiūri žmogų. Tai tas neleidžia mums tų palapinių, kaip Paulius sakė, neturim to išliekančio miesto arba tos palapinės. Dievas pastato palapinę ir nukelia, pastato ir nukelia ir vėl. Man toks įspūdis skaitant, tai tas Senojo Testamento knygas yra. O kur šiandien, nu, ten pat, jis niekur nedingo. Nu,
Jis niekur nedingo, galim, žinoma, ten visai galima ir aptėmimu vadinti ar ką, bet kiek mes patys, jeigu mes man, Dievo visada tą buvimą remsim kažkokiais įrodymais, tai tas visada buvo, turbūt, aš nemanau, kad prieš 200 metų buvo lengviau tų įrodymų rasti, aptikti gamtoje ar istorijoje, kažkur ir dabar galim lygiai tiek tų įrodymų, ar aš mėgstu sakyti terminą užuominą, kas mes visur galim tą suvesti, galim, šiandien yra žmonių, kurie nebūdami vienuoliai, kažkokio ne izoliuotoje aplinkoje gyvendami irgi mato pasaulį pripildytą jo. Ir tiesiog jis negali niekur kitur būti, jis niekur kitur nėra dingęs. Ir kiek mes jau trokštam, kiek mums reikalinga, nežinau, čia jau kiti klausimai, aišku. Na, paklausiu dar vieną paprastą dalyką, kaip vertini. Vienas senas kunigas kažkada sakė tokį paprastą dalyką, žmogui, grįžkim prie pačios pradžios, žmogus, kuris nori pradėti skaityti Senąjį Testamentą, geriausia tik atsiverčia bet kurioje vietoje ir skaito tol, kol pajėgs skaityti. Sako, kitą kartą kitoje, kai perskaitys visą suprastą, gali skaityti iš naujo ir iš eilės. Ne, taip nutinka, kad esi, nu atrodo, aš irgi bijojau, kad atrodo, čia susidursi su dalykais, kurių negalėsi suvokti, spręsti kažkaip ir suderinti galbūt. Bet paskui pradėjęs skaityti ir pamatai, kad tikrai skaitosi ir tikrai yra gražu ir tikra yra. Ir man, sakau, čia kaip krikščioniškas, gal man visur viskas susirišo, ne tokiu tiesioginiu būdu ten, veidro per veidro, bet susirišos, tai kur sakau, tu nerandi tų, visiškai negali suderinti tos pabaigos, ar nerandi to atsakymo, ir jis atsakymas eina per Jėzaus asmenį, bet ne tokio ten jau labai primityvę prasme, kad ten stebuklus padaro, ten kažkas nugali mirti, čia ką kita, bet kad jis yra tas kažkoks sprendimas galutinis, jūs sakau, kad į jį viskas susibėga, tiesiog prašyti aprašus tos knygos ir Jėzaus to ar galutinio taško, ar tos istorijos, kuri tarsi viską sudėlioja į vietas, bet aš suprantu, kad galima ir skaitoma, ir Senas Testamentas, Hebrajų Biblija visai kitų požiūrių iš kitos perspektyvos, ir taip pat, žinoma, jinai veikia ir įkvėpia, ir yra Dievo žodis, ir kitaip skaito. Na ką, tai tokia atveju, manau, kad galim užduoti keletą klausimų, aš taip jaučiu, kad jų yra. Kaip jūs savo galvoje ar širdyje suderinate tokius du prieštaravimus, ta prasme, va ta viena puslapyje parašyta ne žudyk, ta atverčia, tai kitur pusė jau žudyk, ta prasme. Nu, aš tiesiog papildysiu, kartą kunigo paklausiu, nu, va, kai jisai man atsakė taip, reiškia, sako, supranti, čia yra vertimo klaida. Nu, tiesiog, kai verčia vertę, pas mus nėra. Yra vienas žodis, pas žydus yra atskiras žodis razak, tai reiškia, kad nežudyk žydų. Nu, aš visus kitus gali žudyti. Tiesiog, o tai dėl ko, nu, tai buvo tie įstatymai duoti, nu, sako, supranti, išėjo iš Egipto, ir tokia buvo, ir visi žydai buvo tokie laukiniai, jiem reikėjo moralinių kodeksų normų rinkinį duoti. Nu, ir tiesiog sugalvojo, kad jie vieni kitų neišgalavė. Nu, aš taip pamiršau paklausti, o tai prie ko čia Dievas tada. Mes sukūrė moralinį kodeksą rinkinį, taip žinia. Ne, tai jeigu mes klausėm šiandien, kaip elgtis ir kodėl mes šiandien ir kuris iš tų, nors tiesioginio ten tokio vis dėlto dekalogo, nėra dar kito dekalogo, kuriame būtų parašyta tu žudyk. Tai tikrai ne, mes galim rasti ten. Ne, aš sakau, išimtis ta prasme. Čia jūs ta pusė, tai... Ne, aš suprantu, tai sakau, tiesiogiai taip, kad būtų, vis tiek dekalogas yra dekalogas, tai jame prašte nežudysi. Tai čia nėra, žudyt nėra įsakymas Dievo. Tikrai nėra įsakymas Dievo, kuris būtų paliktas ir akmenyje, kuris iškaltas ir kurį turėtume paskui galvoti, kaip čia suderinti su tuo pačiu, arba vok, bet kitas įstatymas nevok, arba ten meluok, bet mes galim rasti, kad yra tų šūkių, arba ten noro, arba įsivaizdavimo, ar gal Dievo kalbėjimo čia nesimustatys dabar. Bet jeigu mes klausėm, kaip kas šiandien, ar jūs sulaiko, ar jūs
paskatintų Dievo, net jeigu tai būtų Dievo vardu pasakyta žudyk. Ar jūs asmeniškai paskatintų toks pasakymas, ar ne žudyk? Nu, yra žmonių, kuriems tai paveikia. Aš nemačiau tokių žmonių. Nu, aš apie islamą. Nu, tai islame irgi sakymo žudyti nėra, yra kiti dalykai, kurie dėja jos paveikia, bet tai tikrai ne, neįsakymą žudyti. Čia turbūt... Paveikia žudyti politiniai dalykai, veikia skatina žmonės žudyti. Bet kitam puslapis nusileido nuo kalno, pamatė, sako, nu, jie tenai kažką negerai daro, sako, Mozė eik ir išgalavė. Na, bet tai sakau, tai čia jūs taip skaitydama švento rašto, geriau yra skaitykit. Geriau yra skaityti klausimus. Nes mes imam Abraomo Izaoko istoriją ir žinoma, jeigu jūs manysit, kad tai yra skatinimas savo vienturtį sūnų nužudyti, tai tada neskaitykit tos. Ne, ten taip bandymas. Bet neskaitykit, net bandyti to nereikia. Aš nebandyčiau savo sūnų žudyti tikrai. Dėl to, kad Biblija... Aš turime Dievas išbando. Nu, taip, ten truputį. Bet žmogus, na, kaip sakant, ieško racionalumą, tai jeigu tau pasakė, kad nedaryk to, tai tu galvoji, kad nedaryk to. Kad visada darai. Norėjau paklausti apie... Atsiprašau, galima klausti. Apie Senąjį Testamentą yra raktas... Galima, aš iš eilės atsiminsiu. Ten gale buvo klausimas, kas kelia ranką. Aha, prašau. Juliau, kada jūs tada... paskaityt kokias ištraukas iš tos knygos, tai čia dabar tik tai kalbam apie, o... Ne, tai ten, ne, aš taip pasikai neskaityčiau, nes, nu, tiek to. Bet... Jau daug, kad turime klausimų nemažai. Tai jūs klausimas. Aš tai noriu paklausti, ar jums neatrodo, kad visas šventas raštas yra skirtas skaityti tikinčiam žmogui, kuris tikrai gyvena su Dievu? Ne, tai be abejo, Nes... Netikintis žmogus, jis visada supras tik tai kažką tai tokio, kaip, nu, kaip daugelis rašytojų supranta. Kiek aš jau perskaičius per savo 70 beveik metų knygų ir aš skaitau Bibliją 30 metų ir matau, kad siužetinės linijos paimtos iš Biblijos daugumos. Ir karalių knygoje, ir visa kita, ir visos kovos. Taip, kad, man atrodo, tikintysis kažkaip labai atsirenka tuos dalykus. Ar jums atrodo, kad netikintis žmogus, nu čia vat, labai įdomus jūsų dialogas buvo, kaip skaityt, ką. Bet ar iš tikrųjų netikintis gali paimti netgi skaityt? Nu taip, bet, netgi ne taip, bet aš sakau, viskas. Ir Naujasis Testamentas yra visuma tam tikra. Ir apskritai tada šventasis raštas yra visuma. Ir man perskaičius visumą Senojo Testamento nesinori žudyti. Ir aš ten nerandu Dievo įsakymų, perskaitęs visumą, visas istorijas, visas skausmą, kentėjimus, viską, karus. Man nesinori to, ir aš nerandu to vyraujančio arba netgi kur nors pakrašty esančio tarp palikto kažkokio Dievo noro žudyti. Aš to nerandu iš visumos. O kad mes galim rasti iš Lietuvos istorijos, iš bažnyčios istorijos, ko tik nori galim rasti, iš visur galim, kiekvieno žmogaus gyvenime galim rasti, kur kažkas bus beprasmiška arba negera, arba kaip nors kitur. Tai aš nemanau, kad Biblijos skaitymas tai yra rankiojimas, nu, ar citatų, ar ištraukų, kurios mus įveltų nesibaigiančias diskusijas, kaip reikia elgtis. Ne, čia netgi galima taip truputį pasaulietiškai pažiūrėti, sakykime, Homero Iliada, taip kaip Biblija stovi vienoj pusėj, Homero stovi kitoj. Homero Iliada, kur vien tik karas, vien tik žiaurumai, poetas nepaprastai meistiškai su pasigėrėjimu aprašo, kaip tam vyrai vienas kitą kapoja, tikšta, krauviai, smegenys ir visa kita. Dievai dalyvauja iš abiejų pusių karuose, bet niekas greikiai nemanė, kad tai yra knyga, kuri kursto karą. Ten visai kitus dalykus žmonės skaitė. Heroizmą, atsidavimą tėviniai, sugebėjimą aukotis, na ir žmonių ydas, egocentrizmą, kaip buvo Achilas, ten, tas visas konfliktas, nuo kurio viskas prasideda, pavydą, bailumą, klastą. Va šituos dalykus skaitė, o ne tai, kad Homeras buvo vadinamas Graikijos auklėtoju. Bet tas Graikijos auklėtojas, kuris rašė apie tikštančias smegenis, kažkaip graikai sugebėjo skaityti ne tai, kad, sakau, apdainuota ir raginama dabar tas smegenis taškyti.
O kad tai yra ta tikrovė, baisi tikrovė, kuria atsiskleidžia visas žmogaus gyvenimas iš tikrųjų. Ir Dievo dalyvavimas tegu ir pagoniško, bet visiškai, visiškai kitaip. Tenais klausimas dar. Ne, tai Biblija yra, Biblija yra literatūros kūrinys, be kitų dalykų tai yra literatūros kūrinys, kuris kalba apie Dievą, apie tikėjimo dalykus, literatūrinė kalba, tam tikrus priemonės, kalbos priemonės vartodama. Tai čia tas tai metaforos ir visa kita, ir visos kitos figūros kalbos ten yra. Tai kaip mes jas interpretuosim, tai tikrai nėra, va, nėra instrukcija arba teisynas, tai vienintelė prasme. Dar čia klausimas? Ilgametis laisvo pasaulio Biblijos vertėjas Rupšys yra išleidęs ir dar tris knygas Raktas į Senąjį Testamentą. Ar, sakykite, bendraujant su Senuoju Testamentu, ar gali turėti vertės šitos knygos? Žinoma, toks kaip, ypač jeigu, neskaitom kokiam kitom kalbom, kuriomis, žinom, yra daugiau ko parašyta, tai tas Rupšio ir Nauja 2 ir Švento Rašto Kraštuose dar dvi knygos, ar trys netgi yra, tai yra labai solidus pagrindas, įvadas, su kurio susipažinęs gali paskui atsiversti Senąjį Testamentą skaityti ir tą istorinę perspektyvą jausdamasis. Literatūrinių žanrų šiek tiek ir apie žanrus kalbų. Be abejo, tai yra prieinamiausias ir pas paprasčiausias, kadangi nėra labai gana populiariai parašytas ir greit parašytas. Tas žmogus darbštus buvo ir per daug ten nedailino visko, turėjo daug tokių užduočių, tai tikrai labai patikimas yra šaltinis prieš skaitant Senąjį Testamentą susipažintų. Galia kažkas ten dar kėlė ranką? Ne? Aš žinai. Aš tokį neišmanėlio klausimą noriu užduoti. Aš svajau šitoje bibliotekoje suvesti kažkada tai rabinų, mokslininkų, vertėjų, krikščionių kunigų, Senojo Testamento specialistų, kad jie savo požiūrį skirtingumą į tą tekstą, į tą knygą pademonstruotų ir kaip jį galima skaityti, žiūrėti, vertinti. Ir dabar žinom, kad yra ta hebrajų, kaip paminėjote, arba Tanaką Biblija, kur šiek tiek kitoks rinkinys, ir kuri judaizmui yra, na, kaip ir religijos, suprantu, pagrindas, na, iš ko viskas paskui vystosi, Talmudą, Toras, Torą, Talmudą ir taip toliau komentarai. Tai ten yra, na, pradžia ir prieš metus Radinas ir San Francisco skaitė šią paskaitą apie judaizmo kryptis Amerikoje, aiškino ortodoksų, konservatyviųjų ir reformatorių skirtumą, kad ištartys ortodoksai priima labai pažodžiui net visas klaidas ten esančias. Tai tikrai pasaulis įkurtas prieš 5777 metus ir panašiai. Tai yra labai šventa knyga ir knygos religija, visi tarkim tą žino. Bet kaip dabar yra krikščionybė, katalikybė mūsų kontekste? Žinom, per mišęs irgi skaitomas Senas Testamentas, sakoma Dievo žodis, ar ne? Ir tada kaip čia taip formaliai, jeigu nori pagal statutą ar kažką, tai kaip jį reikia žiūrėti? Jeigu jinai iš tiesų Dievo žodis, man ta knyga pasakyta, kaip ir nu ten ir šeimos tokios, ir tos, neaišku, prie ko tos paminėtos genealoginės linijos ir visą kitą, kas ten tame to švento ir kur, jeigu norėtum būti toksai katalikiškas ortodoksas, tai kaip tada reikėtų įžiūrėti, koks santykis su ta knyga, kaip jinai traktuojama, ir jinai tikrai pakeliama, šventa, bušiojama ir garbinama, ar taip, kaip mes suprantam, kaip pradžioje, mes tikrai be jos negalim, bet tekstų, kadangi visa Europos kultūra yra išaugus ant judaizmo krikščionybės pagrindų. Tai skaityti ją ganai pati kaip verta, bet jeigu nori va tokio supratimo teologinio. Tai niekada nebuvo nešventa knyga krikščionybė. Ir ten ar 200 ar 300 metų, jinai buvo vienintelė šventa knyga, kuri buvo skaitama liturgijoje. Ir iš jos mokėsi, jos buvo įkvėpti ir tie pirmieji bažnyčios tėvai, mąstytojai, ir visi kiti, ir Vytautas paminėjo Markijoną, ar kitą, kurį ten norėjo atmesti, bet netgi tada ir antro amžiaus jau vidurys buvo suvokta, vis dėlto nulėmė bažnyčio tas požiūris, kad negali būti atmestas Senasis Testamentas. Ir dėl to, dėl tų dalykų, dėl kurių mes čia truputį ginčiamės, dėl to kraujo ten įsivaizduojam ar po kito, tai šiandien yra, kaip jinai
bus kaip tas Senasis Testamentas integruotas bus į mūsų gyvenimą, mąstymą, tikėjimą, tai čia kiek nu, yra pasirinkimo dalykas, man atrodo. Jeigu galima, aš papildysiu, tu pati dar ir kitas klausimas, tas toksai fundamentalistinis skaitimas, kuris yra neva pažodžiui skaitimas ir iš vis joks skaitimas, nes tekstas visai turi visuminę prasmę. Kaip katalikų bažnyčioje, pavyzdžiui, tai lygiai taip pat pagrindinis, kaip čia pasakyti, judaizmo masyvas, visada buvo suprantama, kad kiekvieną kartą skaitomas savo epochoje. Tu negali įsivaizduoti, kad tu taip paprastai reiškia, kad tas pasakymas, kuris skambėjo kaip įsakymas prieš 5000 metų, pavyzdžiui, ne? Maždaug taip kalbėkime apie tą ten Abraomo laikus ar net Nojaus, ir šiandien jis yra lygiai tą patį reiškintis. Jeigu mes važinėjome kažkada arklių vežimais, o dabar važinėjome automobiliais, tai net nebūtinai automobilis yra geresnis daiktas už arklių vežimą. Bet faktas tas, kad eismo taisyklės tai yra kitos. Ir vat, bet pats principas, kad mes, pavyzdžiui, negalim važiuoti, kur sugalvoja, ko papuola ir taip toliau, jis išlieka. Ir tada kiekvieną kartą mes skaitome šitą dalyką visiškai kitame kontekste. Ir nėra jokių tekstų, kurie be konteksto egzistuoja. Mūsų tikrovėje mes jau keliam, pavyzdžiui, kitus klausimus Biblijai. Ir tie atsakymai yra nemažiau šventi, kokie buvo prieš 2000 metų ar prieš 1000. Bet klausimai yra kiti. Nes Biblija knyga žmonėms, ne knyga pati savo. Vienas iš tų tokių labai keistų įvaizdžių tiek judaizme tam tikrose, tiek islame apie Koraną ir netgi krikščionybei, kur nekur šmėkšteli, kad Biblija yra knyga, kuri buvo parašyta prieš pasaulio pradžią ir gulėjo po Dievo sostu. Čia, aišku, metaforiškai. Ir štai, va, kai Dievas įteikė, bet paskui, žinoma, kalbama, kad ne, iš tikrųjų, Dievas įteikė tik įstatymą, ritualinį. Nes Biblija yra, iš tikrųjų, istorijos knyga, jinai nėra parašyta anksčiau, negu viskas įvyko. Tai yra ta giliausia susitikimo su Dievu patirtis. Ir tie modeliai kiekvieną kartą jie iš naujo permastomi, o ne tai, kad ten parašyta, na taip, judaizmas gyvena kitais principais. Visada krikščionim buvo ta problema, jau Paulius klausė, ką dabar daryti su ritualiniais įstatymais. Jis sako taip, kadangi mes krikščionis, Jėzaus auka mus atleidžia dabar nuo to. Bet visi žino, kad iki tol tie įstatymai galiojo. Ir jie negali būti taip va, nurašomi. Ir visada buvo klausimo, kokia tai turi prasme. Vis dėlto krikščionis, pavyzdžiui, apie žydus aš nesidaryšiu nieko sakyti, bet krikščionis jisai žiūri į tuos biblinius keistus aukojimo aprašymus ir jis vis tiek mato, kad tai yra ta religinė patirtis, kuri atvedė galiausiai iki sampratos, kad įvyko, na, tai ką mes vadiname Jėzaus pasiaukojimu. Ir va, po šito nebereikia aukų. Bet tos aukos jos buvo prasmingos tuo metu. Ne, tai čia Vytautas labai gerai tą žodį klausimas, ką mes keliam, kokius klausimus mes keliam pasaulis, visuomenė, šių laikų žmogus. Ir tikrai, aš Dievui niekad nekėliau klausimo ir nemanau, kad šių laikų pasaulis kelia klausimą Dievui, ar galima žudyti. Arba užėmus miestą, ar reikia žudyti jo gyventojus. Tokio klausimo nekėlė. Popiežius Pranciškus, mokydamas mūsų kunigus sakyti pamokslus, sakė, nejaugi žmonių nekelti tų klausimų, kurie neegzistuoja. Kvailų klausimų nekelti, kurių nėra. Tai klausimo reikia žudyti, nes šiais laikais nėra. Mes visi suprantam, kad nereikia to daryti, nes mirties klausimai nereikia to daryti. Ir dėl visų kitų dalykų, ką mes, kokius klausimus keliam, kur ras Dievą, kur ras kančioj, ar bejonėse, ar nebuvime, ar tam aptinime, toks klausimas. Ir mes tą atsakymą ar užuominą rasim ten. Kiekvieną epochą klausė, žinoma, jeigu klausė, kažkada klausė, ar reikia žudyti, ir rado, vieni rado, kad reikia žudyti. Net Pauliaus žodžiuose rado ten, kur kažkur apie įsigelbės, bet tarsi per ugnį, rado tarsi pateisinimą inkvizicijos laužams. Gal gali taip interpretuoti. Bet kiek vant, oficialiai doktrinai niekada nebuvo. Bet nebuvo, nu, bet praktikoje kažkas praktikoje. Kitas dalykas, ką reikia nepamiršti, tai va, čia buvo labai teisingas klausimas. Aš negaliu pasakyti, ar netikinčiam prasmės skaityti Bibliją, bet galiu pasakyti vieną. Bibliją
nesvarbu, ar Senasis testamentas, ar Naujasis, visada buvo tos skaitančios bendruomenės knyga. Ir ta bendruomenė irgi ieško prasmės ir ieško atsakymų į savo religinį gyvenimą. Ar tai būtų žydų bendruomenė, ar tai būtų katalikų, ar netgi ten, pavyzdžiui, reformato, ar stačiatikių. Visi jie skaito, būtent užduodami klausimą, bet klausimą apie tai, kokią šiandien tai turi prasmę. Teologai galbūt mėgsta ieškoti tokių istorinių atsakymų, ilgų mokslinių samprotavimų, bet pirmiausia, tas tikėjimas jis visada eina pirmą, kaip ten bebūtų. Ir neatsirado, reiškia, kad ir kaip, žiūrėkime, sakau, Biblija atsirado ne pirmą pasaulio sukūrimo, pirmą buvo krikščionis, o paskui Biblija. Pirmą buvo žydai, paskui Biblija, pirmą buvo krikščionis, buvo evangelija. Na, teisingai, čia tas pasakymas buvo labai aiškus, tai Paulius neskaitė nė vienos evangelijos, jisai žinojo apie Jėzų ir labai svarbus dalykus. Bet ar kas yra, va, tu užsiminėjai, netgi tas terminas yra interpretuojanti bendruomenė. Gyvenant bendruomenėje, gyvenant tikėjimo gyvenimą, praktiką. Ir jinai pati formuoja tos knygos. Aš manau, kad šeimos tie klausimai, tarkim, jeigu mes turim jos, norim spręsti, irgi interpretuojanti bendruomenė yra. Kur bendruomenė interpretuojami, tai čia nesileidžiant į kažkokus konkretumus. Žinoma, kad yra šventas rasis įkvėpimo šaltinis ar kelvalis ar kas kita, bet jis interpretuojamas bendruomenė, gyvenant tikėjimo gyvenimą. Ar tai kalbėtume apie individą, kalbėtume dar labiau, dar pat tikriau. Aš manau, tas judaizmas irgi interpretuojantį bendruomenį. Ir kad ten alegoriška, kaip kitaip, pavyzdžiui, Romo istorija, judaizmo tradicijoje turi tą žodį su surišimas. Jie paėmė, reiškia, detalę tos istorijos, kaip Abraomas suriša Izaoką, pririša, suriša rankas jam. Kažkur dėl, reiškia, tą paėmė tik tai, kaip raktą ten. Ir tas eina visada kaip ir interpretavimo raktas. Taip, niekada ne vieno teksto, net paties paprasčiausio, kad ir šito, kur sakinys, tekstas, pasakymas turėtų tik visiškai vieną paprastą apibrėžtą prasmę. Jeigu tai galima pasakyti kalbos filosofija, tai jeigu filosofija gali ką nors įrodyti, tai šitai yra labai paprastai įrodys. Tai dar Leibnicas bandė sukurti tą vadinamą tobulą kalbą, kur knygoje būtų tik tais tie žodžiai, kurie apibrėžiami kitais toje knygoje esančiai žodžiais. Niekada. Knyga visada, jeigu tu ją bandai sukišti į va, tokią apibrėžtą prasmę, jinai susproksta, nėra tai. Visi žodžiai yra iš mūsų didelio pasaulio ir šia prasme kiekvieną kartą reikia atrasti prasmes. Ir tas prasmes, kas įvyksta? Jeigu žmogus skaito pats savo vienas, be tikėjimo, jisai supranta vienaip. Jeigu žmogus skaito bendruomenį ir pati bendruomenį, jinai tas prasmes apibrėžia savo gyvenime, kaip jos nuskamba. Jeigu aš labai įtirus, tai neatsakinėkite. Nu, apie tai taip, nes paprastai po vieną, bet kadangi čia ponai leidam du klausimus, tai... Gerai, aš tada dar vieną. Tai norisi vis tiek kabinėtis prie to šventumo ir jo kanonizacijos laipsnio. Kas tas vis dėlto šventumas ir ką reiškia pasakyta šventa knyga bažnyčia? Dabar su visom interpretacijom nuleidinusio iki Wittgensteino ir žinom, kad ten visa hermeneutika atsirado nuo to, kad visi suranda kažką skirtingo šventam rašte ir laikas pagaliau surasti vienas tiesas, daug padėjo kalbos filosofijai. Bet tai mes kaip literatūra tą žiūrim, kaip išminties knyga, bet pasaulyje pilna dar išmintingų knygų, ne, ir Akvinietis, ir Augustinas, ir kas nori, ir iš kitų religijų mistikų raštai. Tai mes ten išminties rasim. Bet dabar, kai sako šventa knyga, tai dabar labai ortodoksiškam judėjui, jinai tiek šventa, kad nors nepasakyta, kad per šabą tada nebuvo mobilių telefonų, ar galima jais naudotis, bet tu turi surasti, tu turi iš ten išvesti. Viskas ten jau esą pasakyta, kaip tai reikia ištraukti. Tikinti žmogus pripažįsta, kaip kūrėja iš viešpatį gyvenimo prasme, centrą, tai tu galima apitėtų sugutėti. Tai jeigu aš tą reiškia, kaip Kavaliauskas Česlovo Kavaliausko gyvenimo pabaigoje mėgo kartuot, kalbėdamas apie Jėzų Kristų, kad yra pantokrator, valdovas. Jeigu to nėra... Visako valdovas. Jeigu to nėra požiūrio tokio suvokimo, tai tada ir nebus šventa, nieks nebus šventa.
kas, bet jeigu tu jau išpažįsti, supranti, kad iš to šaltinio išėjo ir į tą šaltinį veda kažkokiu būdu arba leidžia gyventame šaltinyje, tai tada jinai bus šventa, tikra. Kaip tas įvyksta ir vairiausiais būdais, tiesioginiu, netiesioginiu būdu patvirtinam. Galim, skaitydami Senojo Testamento istorijas, kurios tikrai labai, daug kur tie pasakojimai labai konkretūs, pranašų likimai ir atskirų žmonių ten, pagaliau tikinčio žmogaus išgyvenimai, gali labai lengvai save atpažinti. Ar kito žmogaus gyvenime, tarsi ras patvirtinimą, kad tas kartuojas ir kartuojas. Taip, kažkas istorija su Dievu, viskas yra, nu, Biblijoje ne tik knyga apie Dievą, bet ir apie žmonės, nes mes matom visus modelius gyvenimo kartais tikrai stulbinančiai. Nuo kokių nors, reiškia, šeimos santykių, kur dominuojančios žmonos ar uošvės, iki pačių nuočiausių asmeninių žmonių jausmų. Tai visa tai egzistuoja, bet apie šventumą labai paprastai, na, bažnyčia. Tiesą sakant, sakau, aš nenoriu kalbėti apie judaizmą, kadangi čia nesu specialistas, bet paprastas dalykas bažnyčia, tai vadina įkvėpimu, kad Biblija yra įkvėpta, bet taip sakant, jo šaltinės, nes čia dabar yra daug teologinių versijų, kaip tai paaiškinti, kaip suprast. Bet suprantame tai, kad tai iš tikrųjų pirminis ir svarbiausias autorius ir autoritetas yra ir viso pasaulio kūrėjas. Ir štai iš Dievo ateinanti knyga. Ar ta knyga dabar yra žmogiška? Taip, yra žmogiška, kas labai svarbu. Visada bažnyčioje tai buvo teigiama. Sakau, tai niekada nebuvo, kaip nors manoma, vis grįžtų prie to, kad tai buvo parašyta knyga, kuri prieš pasaulio pradžią atsirado. Ne, jinai yra visiškai taip pat istoriškai, ir kas labai svarbu, metai po metų, galima sakyti, epocha po epochą susidėsto. Ten visai diskutuoja, kada tos knygos realiai parašytos, bet labai aišku, kad kai mes skaitom Jozuės knygą arba Teisėjų knygą, mes skaitom apie visiškai kitą epochą negu tremtyje, kur atsiranda visai kitas supratimas. Ir Dievo pedagogika, apie kurią bažnyčios tėvai kalbėjo, jinai atsiskleidžia iš tai. Aš atsimenu, sovietų laikais ateistai labai mėgdavo aiškinti, kad įsakymas akis už akį, dantis už dantį, žiūrėkite, kokia žiauri Biblija. Bet jeigu tu skaitai Lamekas, kuris gyrėsi, kad už vieną žaizdą padarė 7 ir už vieną jaunuolį nužudė kiek ten 70. Ir štai Dievas sustabdo šitą žiaurumą ir sako, ne daugiau negu akis už akį. Ir tiesą sakant, mūsų baudžiamasis kodeksas irgi tuo pačiu apeliuoja, ir mes savęs klausim, ar ne per žiaurios mūsų bausmės, ar jos yra tikrai tik akis už akį ar daugiau. Ir paskui pradedam žiūrėti, o gal net ir šito nereikia. Nes Jėzus sako, atleiskite ir tiem, kas jums daro piktą. Ir beje, rabinai kai kurie tai sakė jau paskui. Tu eini žingsnis po žingsnio šitame žiauriame pasaulyje ir matai, kad jisai keičiasi. Ir keičiasi vėlgi. Taip, ta moteris tegu klauso savo vyro ir vaikui reikia duoti kailį, bet tai, kad mes turime tokią dabartinę šeimą, yra todėl, kad jinai išaugus iš Biblijos, o ne iš kur kitur. Jinai nėra nuleista iš dangaus moderni šeima, kur vyras ir žmona yra lygiai teisiai, kur vaikai turi būti auklėjami upestingai ir taip toliau. Ir pabandykite pažiūrėti, ar Biblijoje kur nors pasakyta, kad reikia vaikus mušti ir kankinti be reikalo. Taip, bet šitas dalykas labai griežtas. Romėnai, į žmoną ir Aristotelis netgi, moteris žiūrėjo kaip į daiktą mažiau, truputį naudingesnė negu vergai, o vaikai tai šis nieko verti. Nerizikit savo vaikų, tėvai įspėjami. Taip, va tegi beje. Tai sakau, jeigu mes einame taip iš eilės, jau Naujasis Testamentas. Ir va šitie dalykai labai aiškiai rodo, kuo skiriasi tas biblinis matymas, kuris iš tikrųjų duoda vaisius kaip tas pasėtas. Pasėta sėkla, jinai, taip, sėkla visiškai skiriasi nuo medžio, ką Jėzus kalba. Ja, turbūt, manau, beveik jau laikas baigti, nes akademinė valanda jau tuoj bus. Jeigu klausimų, kokiu dar vieną gerą klausimą, arba blogą kokiu nors. Man trupučiuką pritrūko atsakymą, bet kai jūs atsakinėjate, reiškia, žmogus paklausė, kas liečia iš Biblijos punktus, kurie gyvenime yra, supaprastinai paklausti.
Ta prasme, sakėte, užmėtyti akmenimis negalima jau šiais laikais, ta prasme? Ne, negalima, o nereikia. Tai esminis dalykas. Jo, bet ar galima, mes negalim pasakyti. Aš nelabai suprantu, ką iš viso kas yra, mes turim sutart, ką reiškia tikėjimas. Nes mes nesutarėm iš esmės, jūs ką siūlo tikėjimą, jūs žiūrite etinės normas, etinių normų ieškoti šventame rašte, tik tai jų. Ne, ne tik tai jų, bet aš tai, kokia šitą klausimą. Tai čia, nes, nu, aš tada... Tai koks jūsų klausimas, ar galima užmėtyti akmenis? Ne, suprasime, kad čia nėra gyvenime... Lygai yra 5000 metų, žmonės šiek tiek vystėsi. Ir, bet, ta prasme, jūs sakote, jinai yra šventa, mes ją vadovaujamės, bet kai pradedam analizuoti, kuriais punktais mes vadovaujamės, tai pasižiūrim, kad nu, pusė kaip ir negalioja. Aš sakiau, kad vadovaujamės, mes ją interpretuojame, pritaikome ir išgyvenome. Tai man daugiau... Teisybė sako, tai ką iš tikrųjų negalioja. Aš vadovauju, aš pifo nuotykės vadovaujus kartu. Galiu trimis paršiukais vadovauti. Labai krikščioniška knyga. Trimis paršiukais labai krikščioniška. Galiu vadovauti trimis paršiukais, jų paršiukų istoriją, statyti namą, kurio vėjas nenupūstų. Čia ne toks pat yra santykis su šventuoju raštu. Ne toks pat, kad aš pasimokyčiau praktinio dalį, aš galiu tarsi, bet net naujame testamente jūs nepulsit pagundų metu kirst rankos savo ar akies durį. Net nesvarstysit, ar tą reikia padaryti. Net nesvarstysit, ar tokių dalykų. Ieškosit kitokio atsakymą. Lygiai taip pat ten. Mes galim kalbėti apie istorijos aplinkybės, galbūt analizuot, kad tą labai sunku daryti ir spręst, kiek ten įtakos buvo, kur ten istorija prasideda, kur baigėsi Biblijos tekstas. Tą sunku atsakyti. Pabaigai pasakysiu vieną dalyką, kuris čia aišku irgi joks niekam neatsakymas, bet matot, jeigu jūs įsivaizduosite istoriją ir civilizaciją be Biblijos, kaip jinai galėjo vystytis, na, jūs aišku, tikriausiai sunkiai įsivaizduosit. Tai, ką aš bandžiau pasakyti, šitam pasaulyje, kur mes gyvenom, jis yra didžiai dalim padarytas iš Biblijos. O tai viskas. O tenais reikia akmenimis užmušti, ar naudoti elektros kėdę. Irgi daug kas kritikuoja, o štai Europoje jau atsisakė apskritai, beje popiežių, pirmiausia Jono Pauliaus antrojo raginimo mirties bausmės. Nes jinai ne tai, kad jos galima, negalima, mirties bausmė buvo teisėta, bet jos nebereikia. Mes turime kitą santykį su žmonėmis ir galimybę kitaip gyventi, kitokioje visuomenėje. Mūsų visuomenėje mirties bausmė nebėra būtina, paprastas dalykas. Nors ir galbūt buvo teisėta, nes, aiškia, katekizmas tą patį sako, kad taip, jinai buvo teisėta. Bet ji nebėra būtina ir mes jos atsisakom, nes pasaulis yra tobulesnis be šito, žmoniškesnis ir geresnis. Tai lygiai taip pat teisingas karas, šiandien bažnyčiai tos savokos nebeturi jau. Taip, bet nesako, kad nėra teisingo karo. Yra toks dalykas, egzistuoja, bet šiais laikais nebereikia tokio savokos. Taip, sako, reikia kelti klausimą kitaip, ką mes galim padaryti, kad būtų taika. Nes yra iš tikrųjų taikos instrumentai pasaulyje. Aišku, jeigu kažkokia agresyvi imperialistinė valstybė užpuls ką nors, tai taip bus teisingas karas, gynimasis ir taip toliau. Bet klausimas esminis nebe tas. Mūsų tikrovė nebėra paremta karu, kaip buvo paremta senovės Graikijoje ar Jozuės laikais Izraelyje. Bet būtent dėl to, kad ta tikrovė, kuri buvo paremta karu, yra Biblijoje atspindėta, tik dėl to mes šiandien galime sunkiai parodyti, kaip mes atėjome tą pačią teisingo karo koncepciją pirmiausia. Taigi krikščionių teologai pirmiausia suformulavo. Ir paskui tolesnis taip Biblija randomėsi. Ir taikos idėja irgi yra iš ten. Taip kad čia tokie dalykai. Galite sakyti pasenusi Biblijo, galite sakyti, kad yra paprastas dalykas. Biblija visą laiką gyvena mūsų visoje civilizacijoje. Ir gali daryti, ką nori, taip. Gali pasakyti, kad aš esu ateistas ir yra pakankamai filosofiškai parodyta, kad toks pasakymas įmanomas tik tais krikščionybės dėka. Nes politeistiniai Graikijoje tai buvo beprasmė sąvoka, ką reiškia ateistas. Kokį dievą tu neįgi paklausi? Ai, Dzeusą neįgi? Nu, neįgi Dzeusą, aha. Yra kitų dievų, bet to yra tokių dievų, kurių tu net nežinai, ir apskritai, ką reiškia neįgi Dzeusą. Dzeusas ten vaikšto. Taigi, ką? Dėkuoju jums už dėmesį ir kantrybę. Socialistas norės knygos parašą gauti, gal dar žinau.
taip ir taip. Bet tai irgi kiek buvo pasipiktinio visokio feisbukinio. Ačiū.